žmonės gražiai apsirengę tautiniais rūbais, koncertai vyksta ir žinoma, vienas kitam turi papasakoti, kiek vynuogių šiais metais yra surinkta, koks buvo derlius, koks cukraus procentas vynuogėse, reiškia, kokios kokybės bus vynas. Nu, miestelis vadinasi Mikulova, kur dabar įvažiavom. Kreisėje pusėje. Ką man ļoti patīk teikt, pirmais sveiciens no varenajiem Habsburgiem Mikulovas pils. Īstenībā pili mēs redzēsim no otras puses, tur, kur mēs stāvēsim stāvlaukumā. Šis ir Mikulovas pils kompleks, kurā ietilpst gan klubs.